Lietkabelio rūbinėje girdėti dainos, ar ne per anksti dar švęsti? Pas mus dainos kiekvienas prieš kiekvienas rungtynės ir po kiekvienų rungtynių skamba, ar mes laimim ar pralaimim. Tai yra tam tikras mūsų rūbinės ritualas. Mes nešvenčiam. Na, kitos rungtynės Panevėžyje, kur dar Lietuvos rytas šį sezoną nelaimėjo, kaip vykstate namo baigti seriją? Vykstame namo, atgauti jėgas dabar, pasiruošti sekančiam rungtynėm. Lygiai taip pat ir mes nebuvom čia laimėję, tai šansai ir tiek mūsų, tiek jų yra vienodi ir mums svarbiausia žaisti tą savo žaidimą, kurį mes žaidžiam paskutinės kelias rungtynės ir žiūrėsim, koks bus rezultatas. Apie pabaigą čia nieks negalvoja, nes krepšinis čia yra sportas ir gali bet kas būti. Pats žaidėte šiandien rezultatyviai, kas leido sužaisti tokias geras rungtynės pačiam asmeniškai? Ne, tai gal aš labai nesureikšinu to rezultatyvumo, man turbūt svarbiau, kad mes žaidžiam kartu. Kai mes žaidžiam kartu, mes turim rezultatą, kurio siekiam pradžių sezono. Vienas rungtynės vienas įmeta daugiau, kitas čia nesvarbiausia. Svarbiausia, kad mes liktume kartu ir kai mums nesiseka, ypač tuo metu. Pats rungtynė pabaigoje pataikyti labai svarbius metimus, tačiau atrodo pernelyg dėl to nesidžiaugia, dėl to, kad Lietuvos rytą tiek metų žaidėte, ar kiek sunkiau džiaugtis prieš vieną gerbėjus? Ne, tai nėra dėl ko dar džiaugtis, tai kaip ir prieš sakiau, tai laimėtas vienas iš pusfinalio rungtynių, tai paprasčiausiai gal jau ir tų jėgų nebuvo tom emocijom per daug išreikšti. Viduj gal labiau džiaugiesi, kartais parodai mažiau, kartais parodai daugiau. Čia sunku pasakyti, tikrai nėra, kad čia tiek metų praleista ir dabar atstovauju kitai komandai. Jeigu sekasi, tai aš ir džiaugiuosi, bet tai, sakau, gal pritrūko jėgų išreikšti daugiau tom emocijom, nežinau. Na, bet Lietkabelio komanda pradėjo šis rungtynės gana sunkiai, tačiau antro kelnio pabaigoje tarsi lūžis įvyko ir tarsi gynyboje visiškai daug sunkiau pasidarė Rytui. Kaip atsirado tų jėgų rungtynių eigoje tiesiog? Tai ne kiek jėgų atsirado, mes pradėjome rungtynės taip, kaip mes neturim jau pradėti ir apskritai mes neturėtume taip žaisti. Nei pirmą, nei antrą, nei trečią, nei ketvirtą kelnius, tai teko biškį pasibarti, vyrai suprato, o truputį teisim savo klaidas ir gavom rezultatą. Ačiū.